Valtra tiksliajam ir išmaniajam ūkininkavimui. Žiemojimui paruošti pasėliai su BioEnergy LT biologiniu NPK. Žemės dirbimui patikima ir ūkininkų poreikius atitinkanti Horš technika. Top Fos. Visada augalams prieinamas fosforas. Sveiki, eteryje Kaimo akademija. Šiandien svarbiausi laidos veikėjai – ūkininkai Romualdas Bertašius bei Pakruojiškių Pulkių šeima. Romualdo Bertašiaus ūkininkavimo patirtis apie 30 metų. Pastaruosius 30 metus jis eina tausojančios žemdirbystės keliu. Ūkininkai Pulkiai tapo jau antrojo šiemet jubiliejinio Massey Ferguson traktorius šeimininkai. Pasak ūkininkų, pasirinkta traktoriaus komplektacija užpildys buvusią spragą technikos parke. Pasižiūrėkime. Liepos mėno buvo džiugus bendrovė Istvest Agro. Ūkius pasiekė ne tik 100-asis parduotas šių metų traktorius, bet ir 800-asis per visus 6 atstovavimo metus parduotas Massey Fergusonas. Šių metų 100-asis traktorius vieną savaitę, po savaitės 800-asis Massey Ferguson Evos parduotas traktorius, tai gal ir 900-asis ir 1000-asis dar šiemet bus? Ne, 1000-asis tai šiemet gal fiziškai neįmanoma, bet 900-asis tai tikrai turi šansų įvykti šiemet, o dabar pagavę tokį pagreitį, kad aš net nebejoju, kad panašiu metu, gal net ir anksčiau kitais metais, išvešime 1000 traktorių. 800 traktorių gal ir nedaug, bet juose telpa 150 tūkstančių arklių. Kaip keitėsi pati technika, kaip keitėsi Massey Ferguson traktoriai ir kaip keitėsi ūkininkų poreikiai? Tai mūsų laimiai. Massey Ferguson mūsų draugysės periode plėtė gamą savo. Nuo 360 arklio galios padidėjome iki 400 arklio galios lubų. O jau nuo šio rudens pristatytas bus Hanoveryje 440 arklio galios traktorius. Tai iš tikro praplečia mūsų galimybių ribas ir stambėja mūsų parduodama technika. Tada mes galime pasiūlyti ir didesnėm ūkiam, ir labai didelėm ūkiam traktorius, kurie atlieptų jų poreikius. Tai, kad atsiranda didesnė traktorių gama, padeda dirbti ir su kitais produktais, nes turim didelių žemės dirbimo padargų ir be abejo reikalinga turėti ir traktorius, kurie galėtų juos traukti. Ir dar simboliška, bet pirmasis mūsų parduotas traktorius 2015 metų gale irgi buvo Pakruojo rajone. 800-asis traktorius buvo laukiamas Pakruojiškių, Auksės ir Prano Pulkių ūkyje. Tai jūsų kieme naujas, gražus, raudonas traktorius ir turbūt kas yra įdomiausia ir smagiausia, kad tai yra 800-asis toks jubiliejinis traktorius, ar ne? Nu taip, malonu, tikrai ir mūsų kiemui, ir mūsų ūkiai malonu, ir netikėta. Ir neplanuota labai iš anksto, spontaniškai ta mintis gimė, kad kažkaip reikėtų gal keisti įmonę ir ar keisti markę traktorius ir va taip. Pabandymui. Tai jūs esate tokie bandytojai, išbandysit viską ir paskui galėsit vertinti? Nu gal nesam bandytojai pagal kainos, pagal kokybės santykį. Tas gal turi įtakos pasirinkimui. Šitas traktorius bus galingiausias jūsų ūkyje, taip? Taip. Ar būtent tokios jėgos trūko, tokios galios traktorius, ar senai naują keičiate, kokia čia istorija? Ir keičiam, ir kaip ir trūko. Žemės dirbimo agregatus paplatinom, reikalinga galingesnis su daugiau arklių jėgų traktorius. Naudojam beriminę technologiją jau daugiau kaip 10 metų, ir kadangi dirbti savo laukus, norėjom, nu, kad greičiau suintensyvinti šitą savo dirbimą. Įsigijom platesnį agregatą ir su turima technika savo nebepajėgus esam. Tai norėjom kažką išbandyti, vat ir naują, ir taip ir gavos, kad
tas mesėjus mūsų ir dar jubiliejins atsirado mūsų kieme. Austėja, buvai pirmoji iš savo šeimos įlipusi į naująjį traktorių. Tai koks jausmas, toks didelis, naujas, blizgantis? Labai gražus, ypač kaip merginai, man tai vidus visas salonas gražus ir aišku labai teko pavažiuoti, labai lengvas buvo valdymas, nesudėtinga, tai įspūdžiai tikrai geri. O pačiai ūkėje tenka pavairuoti traktorius, žemės ūkio mašinas? Kai vyko Evos dienos prie žemės ūkio akademijoje, tai pirmą kartą buvau įsėdus ir vairavau traktorių ir būtent šį modelį. Na, o šiandien buvo antrasis kartas, kada teko pavažiuoti po kiemą. Na, tai gal dabar jau antras kartas bus ir trečias? Galbūt, nežinau. Pulkių ūkis, kaip ir dažno Pakruojiškio, augalininkystės. Kartu su dukros Austėjos ūkiu susidaro apie 500 hektarų. Nedidelis, nemažas. Jo, dukra tik tai nuo 2017 metų, kaip jau naujų ūkininkė įsikūrė, pasinaudoja trim paramom. Įsigijus, nu, jinai gal pati, o mūsų ūkis tai nuo 94 metų. Tai nuo kiek pradėjote ūkininkauti, nuo kelių hektarų? Pradėjom nuo senelių, iš mano, kadangi mano čia yra gimtinė, šitas kraštas yra mano gimtinė, pradėjom nuo senelių žemių, iš tėčio pusės ir mamos pusės. Vienų 28, kitų 21 hektarus. Pradžia buvo gal kokį 50 hektarų. O po to, aišku, visų savo giminių išsinomavom. Po to, aišku, jo eilę metų vis atpirkinėjom. Taip ir kažkaip net istorija negali įvardinti, nuo kada ir kaip mes šiek tiek pasiekėm palaipsniui. Jūsų sodyba yra ir jūsų laukų apsuptyje, ar ne? Nes matėme iš viršaus, kad aplinkui rapsai geltonuoja, jau artėja prie brandos. Taip. Taip, dar rapsų ką dar auginate? Žeminiai kviečiai, ankštinių keletą hektarų, kaip ir viskas. Nu, vasariniai miežiai dar būna. Pakaitom. Bet augalininkystė. Žemė grūdinės ir ankštinės. Važiuojant, matėme, kad Pakruojo krašte nemažai išgulusių pasėlių. Kviečių ypač daug išgulusių. Kaip jūsų laukai atlaikė? Labai, labai nemažas procentas guli. Vieną parą labai stipriai gavom lietaus. Jūsų duktė diplomuota agronomė. Ar keičiasi kažkiek technologijos, pats požiūris į ūkininkavimą, į augalininkystę, kai jaunas, diplomuotas, modernus žmogus į ūkį ateina dirbti? Nu, geras klausimas. Matai, mes gamybininkai prie didelių naujovių taip lengviai gal nepriprantam. Antras dalyks, mes ir patys šiek tiek stažuojamės. Jaunimui irgi reikalinga patirties, turbūt pasisemti ir iš aplinkinių, ir iš savų. Dukra tai, nu, su tėčiu jinai diskusijas ved, ten jinai daugiau purškimai apie technologiją žemės dirbimą, aišku, tėtis yra daugiau šitai jau įsisavinęs ir jisai, o jinai taip, nu, diskusijų yra. Jie laukuose šiaip diskutuoja išvažiavę. Šiandien turim didžiausią traktorių, tai yra 8740, 400 arklio galių. Ir kaip kolega mūsų sako, jis sako net labai simboliškai, 8740 serija, tai 800-asis traktorius pagal pirmąjį skaičių, 7-7 metai, kaip atstovaujam būtent Maisa Ferguson, ir aišku 40 tobulas skaičius. Tai šiaip labai džiaugiamės, aišku, dėkojom visiem ūkiam, kurie pasitikė mumis ir tikimės, kad ta mūsų paslaugų ir prekių kokybė į ateitį, nu, tik tai gerės. Ar tas 800-asis traktorius ir savo komplektacija yra išskirtinis? Praktiškai taip. Tuo metu, kada pradėjom atstovauti, galbūt nežinojom visų galimybių, aišku, galimybių traktoriaus ir poreikių ūkių. Tuo metu šiandien dienai, tai kiekvienas ūkis įsigyja specialiai sukomplektuotą jam traktorių, arba aišku, jau per tiek metų žinom, kad jeigu yra populiarus kažkoks modelis, kurio galbūt parsiduoda 30-40 vienetų per metus, tai jau net žinom, kokios komplektacijos yra tinkamiausios Lietuvos ūkiam. Tai čia mes turime ekskliuziv, tai yra pati aukščiausio lygio komplektacija,
su originaliai integruota ir priekinė pakaba ir hidraulinė pora, ir su penkiomis galinėmis hidraulinės poromis. Exclusive paketas tai reiškia pati komfortabiliausia valdymo kabina, su jau nebe paprastas kondicionierius, aišku, mes turim klimato kontrolės, sėdinė operatoriaus išmanė su visais poslinkiais, šildymais, vėdinimais ir aišku, pilnai traktorius aprūpintas yra tiksliai žemdirbystės sistema, tai būtent integruota automatinių vairavimų ir nuotolinė sekimo sistema MF Connect, tai yra telemetrija. Šitas traktorius yra turbūt didžiausias savo klasėje. Ūkiu ir buvo poreikis turėti didelės galios traukos mašiną, tai yra visiems žemės darbams su kombinuotais skutikliais, galbūt vėliau su didelė kombinuota sėmaja, bet dėl to, kad jis 400 arklio galių ir jis vis dar yra ratinis, jis labai universaliai gali pasitarnauti grūdų nuvežimui nuo kombainų, jeigu šiame turėsim šlapesnį apjūtę, tai turbūt tai atsipirks du kartus greičiau. Turėdamas ilgą bazę, 3,10 m, bet lenktą gaubtą priekinę rėmo konstrukciją, traktorius turi didelį pasukamumą, kas reiškia ar su diskiniu dideliu, ar su kombinuotu nuraginiu skutikliu dirbantis galės greitai manevruot galulaukėse. Plus mes turim Akosisu power variklius, tai visoj gamoje traktorių ir praktiškai visoj gamoje javų kombainų šie varikliai pasiteisinę jau daug metų. Ir dėl išmetimo mes neturim sudėtingų šiandienai kitus variklius, kaip sakau, žudančių sistemų. Tai mes turim all-in-one paketą, kur visas išmetamosios dujos vienam katalizatoriui, vienam kamine yra apdirbomas. Lyg ir sakoma, kad kiekybė kenkia kokybei, bet mūsų darbe iš tikrųjų kiekybė skatina kokybę. Kuo daugiau technikos parduodam, tuo labiau tobulėjame, tuo labiau tobulėja mūsų servisas, gilėja mūsų žinios. Tai kiekybė iš tikrųjų labai labai atliepia mūsų pačių darbo kokybei ir technikos išmanimui. Renkantis traktorių, į ką labiausiai kreipiate dėmesį? Aišku, apie komplektaciją, tai jau čia viskas aišku, kad žiūrit, kad atitiktų jūsų poreikius, bet turbūt labai svarbu ir kiti dalykai. Servisas aktualu yra, kuris randasi. Ir toliau, kada pasakyti, strigau. Tai aišku, pagrindė yra servisi mokymai, visi, kas tau pirmiausia suteikta informacija. Vadyba. Vadyba, o Remigijus yra nuo mūsų krašta, tai žinom senai. Ir čia ir pažintis suveikia. Ir pažintis, gal nes su jo tėvų ūkiu laukai ribojas ir labai dažnai susitinkam ir, kada, ir vakarais kitą kartais pravažiuoji. Nu, kažkaip taip pokalbiai tie tokie. Ir iš tiesų. Draugystė tarp žemdirbių ir jiems paslaugas teikiančių įmonių daro stebuklus. Tuomet ir bėdos netokios baisios, nes visada yra kas ištiesia pagalbos ranką. Šilalės rajone ūkininkauti Bertašių šeima pradėjo prieš 30 metų. Pasak ūkio šeimininko Romualdo Bertašiaus buvo laikas, kai pradėjus didėti dirbamos žemės plotams atrodė, kažin ar pavyks atsistoti ant kojų dėl užgriuvusių darbų ir išaugusių sąnaudų investicijų. Tačiau sunkiausias laikas išgyventas, 600 hektarų ūkis suformuotas, technikos ir įrangos pakanka. Pradėjęs nuo įprastų intensyvių žemdirbystės technologijų, Romualdas prieš dešimtmetį suprato, kad sunkioje ir nederlingoje Žemaitijos žemėje reikia kitokio požiūrio. Mat, vis didėjančios cheminių priemonių ir trašų sąnaudos neatsiperka. Romualdai, minėjote, kad jūs jau beveik dešimtmetis dirbate naudodamas ir organinės trašas, ir tam tikras biologinės priemonės. Laukai pas mūsų Žemaitijoje yra gana rūkštus dirbožemis. Blogai augo javai, tai pradėjom nuo dirvožemio tyrimo, nuo kalkinimo, nuo organikos. Turime ežerą uždumblėjusi, imam sapropelį, ten humo fulvo rūkštys. Ir aišku, ieškojom, kaip tobulėti. Naudojom ir vienus mikroorganizmus, ir kitus. Šiuo momentu dirbame su BioEnergy. Pasiteisino apie 30%. Mažiau trašų naudojam, aišku, vertė tą mažesnį naudojimą tikriausiai ir kiti faktoriai, trašų kainos ir visa situacija, bet šiandieną žiūrint į laukus mes matom, kad
kad su 30% sumažinę trašų derlių galima gauti lygiai tokį pat. Žemė pati atrodo kaip tikrai sunkus priemolis, gal net raudonas molis beveik, tačiau dėl geros agrotechnikos jisai va elementariausiai subyra. Kiek 120? 120 mm šiai dienai yra per Liepos mėnesį iš kritulių. Ir dirvožemis. Dirvožemis nepasakytum, kai jis labai šlapias. Ir viskas va subyra gražiausiai. Paėmė molio gabalą jį. Ir slieku. Ir pertriški. Taip pat šitam lauke buvo naudota tiek fosfiksas. Fosfiksas yra pasižymi tuo, kad atpalaiduoja fosforą iš surištų formų. Iš fosfatų ir apatitų. Tai kadangi čia vyroja rūgštus dirvožemiai, tačiau ir maldus ir gerai nusikalkinęs visus, tai mes turime tikrai dirvožemį didelius fosforo kiekius. Tačiau prieinamo fosforo yra nedaug. Kaip pasidarai tyrimus ir pamatai, kad ten turi labai didelius kiekius bendro fosforo, tik lieka iškelti klausimą, kaip man jį pasisavinti. Tai turime produktą, fosfiksą, kuris gali atpalaiduoti fosforą. Ir taip mes galime sumažinti fosforo trašas, kurios šiai dienai kainuoja 1000 ir daugiau. Tai kiekvienas ūkis nori uždirbti, tausoti dirvožemį, turėti gerą struktūringą, kad ir va turim raudoną molį, tačiau jisai visas gerai subyra. 120 mm kritulių ir vaikštum Romaldą su tapkim aš su kedais. Ir viskas tvarkoja, niekas nelimpa ant batų ir galima įeiti. Stovim kviečiasi ir matome, kad yra įsėta dobilų. Visą laiką taip darote su įsėliu, ar čia vėl naujos idėjos, nauji bandymai? Taip, tai irgi nauji dalykai. Anksčiau nesėdom dobilų, o dabar reikia gerinti dirvožemį ir azotą fiksuoja dobilas. Ir taip pat esam sėję ir žieminius kviečius, net iki vasarinius. Ieškojimų keli, nors ūkininkaujame jau 30 metų, bet dar vis ieškojime. Minėjote, kad šitam lauke darėte lyg ir bandymą, ar ne? Taip. Tai dabar papasakokit apie tai, kas čia buvo daryta. Dalis lauko yra panaudotas vieną kartą, vienas litras iš pavasario, o kitoj daly du kartus po litrą naudojom. Ir plaukiojimo metu, prieš plaukiojimą, vėliavinio lapo metu, tai ta riba aiškiai matėsi ir lapai platesni, garbanoti ir, reiškia, akivaizdžiai buvo matome 2 litrų nauda per 2 kartus, viskas vyksta. Kokį derlių iš to lauko kulėte, iš tų vasarinių? Iki 6 tonų vasarinių kvietukų, tai yra, Labai geras, labai geras derlius. Taip, nes čia yra ne tik dobilai, ir žirniai, ir garstyčios, ir ridikas, ir vikiai, čia tokie įsėjom tiesiai po kombainavimo, kai nuimam derlių, už kartą purškiame runiksą ir negiliai nuskutame dirvą. Tai čia ir yra sekančių metų derliaus pradžia. O kiek laiko laikote tą dirvą tokią išpurkštą runiksu ir šiek tiek išdirbtą? Pagal sąlygas, kada, reiškia, šitam lauke, kur mes čia stovim, čia bus tarpiniai augalai per žiemą, nuėmus derlių už kartą. Įsėsime garstyčias, ridiką, žirniai ir vikiai. Toks mišinys bus per žiemą. Ir po to pavasarį mes nieką nedarom. Po tokio mišinio atvažiuojam ir sėjam. Na, šiame sąlygos lygoms tai buvo turbūt idealios, ar ne? Taip, bet... O pas jūs kaip? Su vienu fungicidiniu purškimu ir vienas purškimas biologiniais preparatais. Jie va, atrodo... Iki šios dienos dar sveiki. Kaip jūs rekomenduotumėte dėlioti jau tą tikrą technologiją, tikslią technologiją, kada pradėti naudoti bakterijas, kokiamis normomis? Tai mes jau su Romualdu šnekėjom, kad naudosime runeksą, tai yra šiaudų mineralizacijai, kad liekant šios maisto medžiagos šiauduose būtų greičiau įsisavinamas gal į dirvožemį, kad tie patys šiaudai, celiuliozė, ligninas greičiau suirtų, susimineralizuotų ir mes kauptume viršui tą sluoksnį kaip mulčią. Taip pat augalai, tą dobilai perkils į viršų, jie uždengs paviršių, bus dirvožemis apsaugotas. Su runeksu mes šiaudus sumineralizuosim, su fuzariozės
ligų pradais bandysim susitvarkyti. Ar kitokių bakterinių preparatų reikėtų naudoti dar iš rudens? Kadangi Romualdas labai propaguoja biologiją, naudoja tiek savo sapropelį, tiek mūsų produktus, tai iš rudens fosfiksas ir azofiksas turėtų būti naudojami. Kadangi fosforas augalams reikalingas iš rudens ir esant juos stygių, mes padaryto žalos jau pavasarį nebegalėsime kompensuoti. Tai azofiksas tam, kad vis tiek rudeniniams augalų vystymuisi reikalingas ir azotas, tad jo nereikia daug, tačiau jo poreikį pilnumoje galės patenkinti ir produktai biologiniai. Tarpiniai pasėliai, įsėliai, Bioenergy LT gaminami bakteriniai preparatai, sapropelis, iš kaimynų ūkininkų gaunamas galvijų mėšlas ir, žinoma, didelė ūkininkų bertašių meilė žemėj. Štai ir svarbiausios priemonės, kad auktų sveikas ir gausus derlius Lietuvos žemėje. Šiandien laidą baigėme. Kaip visada, tikimės jūsų dėmesio ir po savaitės. Sudie. Valtra tiksliajam ir išmaniajam ūkininkavimui. Žiemojimui paruošti pasėliai su Bioenergy LT biologinio NPK. Žemės dirbimui patikima ir ūkininkų poreikius atitinkanti Horš technika. Top Fos. Visada augalams prieinamas fosforas.